Agnė atsigeria kavos, palieka ant stalo, bet taip ant krašto, taip kad visiškai paneigia fizikos dėsnius. Jo atrodo kristų podelis, bet kažkaip vat nekrenta. Aš tingiu tenai pilti tą skystį, krauti, keisti akumuliatorius. Dieve, man žymiai paprasčiau viskas. Ką patartum? Nu, mes jau nebejauna šeima. Naujausias pasaulinis IKEA tyrimas gyvenimas namuose šiemet parodė, kad vienas didžiausių nusivylimo namuose šaltinių kas ketvirtam iš mūsų yra buities darbai. Tokie kaip skalbimas, lyginimas, maisto gamyba bei tvarkymasis. Didesnė viso to našta atitenka moterims. Kas trečia moteris jaučiasi beviltiškai dėl buities darbų tokių kaip skalbimas, lyginimas, maisto gamyba, kai vyrų tarpe taip jaučiasi kas penktas. Tiesa, puikiai Lietuvoje žinoma Agnės ir Roberto Kalinkinų šeima sako, buities darbų dalymasis užtikrina džiaugsmą ir santarvę namuose. Kalinkinai papasakojo, kaip buitis atrodo už jų namų durų, kaip dalyjasi namų ruošos darbais ir kokios sistemos šioje vietoje laikosi. Aš turiu sistemą, pas mane viskas turbūt sudėliota, ištvarkyta ir aš dažniausiai atvarau namo ir manau, kad viskas yra savo vietose, bet nu nėra taip visą laiką. Nes mano vietos yra kitos. Taip, nes aš turiu planą, kaip indaplui susideda šakutės, peiliai. Bet tai nėra mano planą. Taip, ir tai gaunasi, kad aš... Nėra tai, kad mes pykstamės dėl to. Mes tik dėl šito ir pykstamės. Vai. Dėl stalčių, koinių ir indaplą. Bet šiaip dalinamės iš tikrųjų tai labai dinamiškai. Reikia suprast, kad gyvenime žmonės gyvena kartu ir skirtingi dalykai, skirtingi charakteriai, skirtingi žmonių samprotavimai, kaip turėtų būti tvarka namuose, jie yra skirtingi. Nu tai mes tiesiog stengiamės nesipykti dėl to, bet susitarti ir rasti kažkokį vienodą. Prieimą. Ieškom jau 17 metų ir panašu, kad man daugmaž tiek laiko dar ieškosiu toliau. Bet aš jau pripratau, aš dar nesitalčiu. Beveik visada. Kalbimas yra mano, nes tada balti rūbai susimaišo su viena raudona koine ir vat jau ir irgi išmokom per daug metų, kad aš išskalbiu, bet niekada nededu tavo daiktų į spintą. Jo, mes kažkaip, mes nesidalinam, mums tiesiog yra gal natūraliai susiklostė, kad Agnytė rūpinasi visais rūbais ir tekstilė namuose, tai jinai skalbė, jinai... Nes mes skalbėm ne tik namuose, čia šiaip geras dalykas, galbūt patarimas yra jaunom šeimom, neskalbki didelių tekstilės gaminių namuose. Galima išvežti į skalbyklės, į pramoninės, kur greitai išskalbė, išdžiovina, gražini namo, reikia tai sulankstyti. Bet mes daugmaž apsidėliojam, kad aš, pavyzdžiui, jeigu gaminu, tai plaunu indus, dėlioju ir tvarko virtuvę, Agnytė rūpinasi rankšluošiais, rūbais, skalbiniais ir mes kažkaip, nu, tiesiog randam tą bendrą kalbą. Aš galiu pradėti. Nu, davai. Aš galiu išsirupti, bet aš nenoriu plauti grindų. Jo, jis gali išsirupti, nemoka, nemėgsta plauti grindų. Moku, aš nenoriu. Tu viską moki. Ne, aš tiesiog nemėgstu. Man yra, aš išsirpsiu, sutvarkysiu, bet pažiūrėjau, jeigu aš sirbiu taip, kad kiekvienas kampas yra išsirptas, kiekvienas knygos viršelis yra išsirptas. Aš sirbiu viską detaliai. Praėjau per kampus, nuėmiau angalį, praėjau per plintusus, nuėmiau angalį, dar vieną, pravariau per viršų visur, per sienas, per rozetes, per kištukus, viską nusirbiau, bet plauti nenu. Jo, tada dar gaunu, kodėl nieks po tą sofą nesirbėjau 3 metų? Taip. Bet poros neturėtų pyktis labai ties darbų, poros turėtų šiaip nesipykti iš vis. Ne, tai normalu pykti labai ties darbų, bet tai... Bet neturėtų, nu čia yra smulkmenas, čia yra tie dalykai, kurie gyvenime iš tikrųjų gadina bendrą vaibą, bendrą galbūt tą ritmą šeimos, bet yra smulkmenas, nu abi pusės turi stengtis. Gerai, o man nemėgstamiausias patalpinės keitimas. Geriau į sporto salę, negu pakeisti. Visada tu tai darai, aš nesu keitęs patalynės. Nu, matai jau dabar, aš jau nesu skalbėti patalynės. Mes neieškom, mes, mum tiesiog kažkaip susidėlioja. Ir, pavyzdžiui, aš sakau, Agnytė, reikia pakeisti patalynę, mes išvažiuojam atostogų, grįšim, turi būti švari patalynė. Ir jinai, jo. Ir tada Agnytė nuleidžia galvą. Ne, nu, aš to pasakau, ką reikia pakeisti. Tuo tarpu, aš, pavyzdžiui, aš užsiemu langų valymu, plovimu, nu. Mes kažkaip taip gaunasi, kad, pavyzdžiui, kur aš esu prisipirkęs gadžetų, tai langų valymo kištukai, tai visi varikliukai. Nu, toj, taip, toj, kur dažniausiai, šiaip, aš manau, kad dauguma vyrų
Supras ir palaikys. Jo, dauguma vyrų supras ir palaikys. Vyrai tingus, bet jie prisiperka visokių fainų, brangiai kainuojančių daiktų, išsivalo langus, robotais, rankiniu būdu, bet su sirbliukais, su viskuo. Pas mus yra robotas sirblys namuose, kuris važinė. Žinau, kodėl, nes tu mašinos neturi ir tu negali visos savo energijos. Aš negaliu vairuoti, taip, tai aš galbūt retas vyras, kuris tiesiog valo su robotais sirbliais, bet pas mus yra namuose robotas sirblys, jis važinėja valo tvarko. Mes turime roboto langam, turime pusiau robotą visiems stiklam paviršiam veidrodžiam namuose ir turime rankinę agnytę, kuri sutvarko tai, ko nesutvarko robotai. Nu, va, tai kompromisas, daug maž taip ir gaunas. Aš vis dar taikausi prie tų kojinių kampe. Nu, kojinės kojinėm. Aš manau, čia yra visų vyrų DNK, kur vyrai visi palieka kojinės kampuose namuose. Ir šiaip negėda pripažinti, nu būna, nu atėjai pavargęs iš darbo, palieki kojinės ant sofos kampo, jos nukrenta, jau tampa po sofą, žiūrėk, op, ir ant palangės guli. Kaip čia taip gavos, niekas nežino, bet aš, pavyzdžiui, negaliu susitaikyti su faktu, kai Agnytė palieka pusiau neuždarytą stalčių, pusiau neuždarytą indaplovę, įkrauta, bet neįkrauta indaplovę. Taip, kur viskas po biškį. Ir vėlgi, manau, kad žmonės skirstosi tikriausiai į, specifinį požiūrį, kur daiktai turi turėti vietą namuose ir tam tikrų būdų turbūt padėti. Ir žmonės, kurie aš pastačiau ir nieko čia tokio, grįšiu po darbo, rasiu toje pačioje vietoje. Pavyzdžiui, Agnė... Aš grįšiu, taip, rasiu toje pačioje vietoje, taip, taip, taip. Jau, Agnė atsigeria kavos, palieka ant stalo, bet taip ant krašto, taip, kad visiškai paneigia fizikos dėsnius. Jo atrodo kristų podelis, bet kažkaip atnekrenta. Aš grįžtų mane siūdasimą, man atrodo, Agnė, nu kaip, tarsi ne tau yra virš 30 metų, tu pragyvenai pusį savo gyvenimą. Mes užauginam du vaikus, auginam. Nu, podelis, nu, biški, pastum, čiučiu ir link centro stalo, jau nebagus problemas. Tai aš tu atein ir pastumiu. Ne, aš ne tik pastumiu, aš jį patraukiu, išpilu kavą ir stalčių su trenksmu užtrenkiu, kad girdėtum. Taip, mes remontus taigi, planuojam. Mes nu, taip, mes amžinai remontą, visi pas mus ateina į svečius, o, ir vėl pas mus kažkas kitaip. Pas mus yra labiau diskusijos apie... Tai šiandien važiuojame į Ikea ar sekmadienį važiuojame į Ikea? Nu, va, daug maštokios tradicijos. Kai buvo mažas vaikas, tai važiuodavom kiekvieną savaitgalį pusryčių valgyti, nes uždarydavom tą gardelį tokį, kurie ten galėjo važinėti, mes galėjom valgyti. Ir tada prisipirkdavom viską ir iki nakties rinkdavom valdus viską. Mes tokie planuotojai tos būties, kad o čia reikėtų padaryti tokią spintą, čia reikėtų kitokią pastatyti. Ir dabar irgi jau susiplanavom, vėl pas mums bus pasikeitimai kitą savaitę. Mums patinka keisti interjerą. Draugai, kurie ateina pas mūsų namus, jie dažniausiai stebisi, kad ir vėl viskas kitaip. Jie, žinai, yra plotas, yra keturios sienos, du langai, nu, kilimas, sofa, ir jie atvaro taip, ir vėl viskas kitaip. Taip, palauk, kaip čia buvo? O čia buvo siena? Mes buvo, bet mes vėl perstumdėm daiktus, pakeitėm kažką. Kažką nupirkom, kažką išvežėm ir gavosi naujai. Tai visą laiką. Taip, tai mes turim du vaikus, berniukas yra labai savarankiškas ir labai stengiasi viską daryti ir padėti netgi mum ir sesiai. O sesutė yra per pusę jaunesnė už berniuką ir yra princesė. Ir šiaip mes, kai mum gimė dukra, man visi sakė, Robertai, pas tave gimė mergaitė, dabar bus princesės momentas, pamatysi, rengsi ją rožiniam suknelėm, maisi su jai darželį, su sijonais, ten viską darysi, ką jinai paprašys. Ir aš sakau, tikrai taip nebus. Nu, tai aišku, taip ir yra. Nu, jinai mus laiko ant ausų. Jinai bulinama. Jo, ir labai, žinokit, išnaudoja tą faktą, kad jinai yra jaunesnis vaikas. Ir sūnus, jisai jaučia tą ir jis sako, kodėl jai galima, o man negalima. Ir mes bandom paaiškinti, kad jinai jaunesnė ir visa kita. Bet rezultate gaunas toks dalykas, kad vaikai labai turi didelį įtaką visai buičiai, tvarkai namuose. Betvarkiai. Bet mes gal reikėtų pasakyti, kad žmonės neturėtų iliuzijų, kad, pažiūrėjau, mūsų draugai sulaukia vaikų dabar ir mano, viskas bus tobula. Mes, nu, nebus tobula, bus betvarkiai, bus išpaišyti baldai, bus suplėšytos užuolaidos, sukarpytos liustros, rūbai ir visa kita. Nu, daug yra chaoso. Bet mes stengiamės juos kažkaip motivuoti, kad vaikai, jūs galite daryti, ką jūs norit, jūs žaiskit, gadinkit, purvinkit, bet darykite atsakingai su pasverimu, kad po to reikia sutvarkyti, kad būtų bent jau tvarkingi namai. Aš turiu gerą tipsą, kurį mes naudojam namuose su vaikais. Tai yra, nagi viskas yra išverčiama,
nu, ant žemės. Tai vietoj gražių dėžučių, kurios yra sustatomos ir mamom vizualiai gerai atrodo, mes nusipirkę ikėjas skalbinių krepšius, tokius dryžuotus, jėdai baltus, ir tiesiog su šiufeliu viską ir jie patys gali viskas atsimest labai patogu. Rekomend 100%. Ką patartum? Nu, mes jau nebe jauna šeima. Ne, mes jauna šeima. Pakankai kaip pas mus pradžioj buvo? Aš tvarkydavau viską ir aiškindavau to, kaip turi būti. Yeah. Aš turbūt pasakyčiau, kad veskite balansą santykiuose tarpusavyje, privalo būti pagarba vienas kitam, nėra buities darbų, kurie yra vyriški arba moteriški. Čia yra nesąmonė, išgalvotas dalykas. Labiau turėtų būti meilė, abipusis supratimas, būtin nėra jokių, kaip čia, primeidų, dogmų, kaip jo, čia vadinasi. Jo, čia labai geras dalykas, kad kai esi tokia, dažniausiai vis tos buities fanfaros nukrenta tiesiai ant moteris pečių, bet iš kitos pusės ir vyrai taip atsipalaiduoja, bet jeigu jie gyventų vieni, jiegi viską darytų patys, tai reiškia ir moka, ir gali, ir naudojasi ir rankos nenukristų. Ir rankos nenukristų. Taip, tai aš tiesiog patarčiau, gerbkit vienas kitą, susitarkite, kad viskas yra normalu tingėt. Pavyzdžiui, aš tingiu plaut grindis, jinai tarkim tingi siurbti plintusus, nu tokia nesąmonė, bet tai aš mėliau siurbčiau, plaučiau langus, valyčiau, su sąlyga, kad jinai klos lovą ir nelankstys mano rūbų, nes man nepatinka, kad jinai sulanksto, aš pats sulankstysiu, bet bent jau atneš ir sudėjęs man į spintą, kad nebūtų kažkur kitur. Ir tas balansas atsiranda vėlgi iš pagarbos ir iš, žinoma, iš meilės.